O širdis visų čia susirinkusių gerbėjų, o jų Garliavoje šiandieną tikrai netrūksta. Yra atvykusių be abejo ir svečių iš užsienio, prieš tai vykusiuose rungtynėse tarp Čekijos ir Norvegijos rinktynių taipogi netrūko žiūrovų. Nemaža dalis buvo atvykusi palaikyti savo nacionalinės rinktynės iš Čekijos. Tiesa, tas čekų palaikymas jų nacionaliniai komandai nepadėjo. Pralaimėjo jaunosios Čekijos rankininkės savo labiau tituluotoms ir na, viso šio turnyro, sakyčiau, favoritėmis laikomėmis Norvegijams rezultatų 29-18. Stipresnės buvo Norvegijas. Na, o dabar netrukus prasidės rungtynės tarp Lietuvos ir Farerų salų komandų. Na, egzotiškoji Farerų salų rinktinė. Rankinėje nėra jau tokia ir egzotiška, vis dėlto. Tai yra Danijos sala, o kalbėti apie tai, koks populiarus žaidimas rankinis yra Danijoje, tikrai manau neverta ir toje pačioje Farerų salų rinktinėje. Tikrai netrūksta pakankamai aukštame lygyje žaidžiančių rankininkių, o ir Farerų salose. Rankinis yra išties labai populiarus, taigi pažiūrėsime, kągi sugebės šiandieną parodyti šios nykštukinės valstybės atstovės rungtyniaudamos prieš Lietuvą. Prasidėjo rungtynės ir prasideda jos išties nelabai sėkmingai mūsų komandai. Pirmosios įvartį pelno svečių iš Farerų salų rinktinės žaidėjos pasižymė Mariana Holm Jakobsen ir atidaro savo komandos taškus sąskaitą šiandieną. Kalbėjau prieš rungtynės su Farerų salų rinktinės atstovus spaudai. Sakė jis, jog atvyko čia tikrai Farerų salos ne dalinti lengvų pergalių. Turėjo keletą draugiškų susitikimų prieš šį turnyrą ir sensacingai tuomet nugalėjo vienu įvarčių persvarą Islandės, vos 4 pralaimėjo čekiams ir 8 įvarčių persvarą nusileido bendramžiams iš Rusijos. Taigi tikrai Farerų salų rinktinė nesiruošė čia būti patrankų mėsa ir atvyko kautis dėl tų 2 kelialapių į Europos čempionatą, kuris Liepos mėnesį vyks Ispanijoje. Visų 4 komandų žaidžiančių čia tikslas yra be abejo tas patekimas tarp stipriausių šio amžiaus rankinio rinktinių. Ir lietuvaitės taipogi neslėpė ambicijų ir norų išvykti Liepos mėnesį į Ispaniją ar susikauti su stipriausiomis senojo žemyno komandomis. Dabar lietuvaičių klaida ir baudžiau šią klaidelę lietuvaitės svečių iš Farerų salų komandą pasižymė Tora Eliasin ir antrą kartą šios dienos rungtynėse išveda savo komandą į priekį. 2-1, sužaidus nepilnai 2 minutės. Lietuvaitė su kamoliu. Ką galima būtų išskirti iš šio amžiaus Lietuvos rinktinės, tai visų pirma, Brigita Ivanauskaitė apie šią žaidėją kaip vieną perspektyviausių savo amžiaus kategorijoje kalbėjo Lietuvos rankinio federacijos prezidentas Antanas Karbalius ir būtent Brigita Ivanauskaitė. Vilkit 7 numeriu pažymėtais marškinėliais ir dabar yra aikštė, taigi tikrai atkreipkite dėmesį į šią rankininkę. Be jos yra dar be abejo tai ir Einesa Verbovik rungtyniaujanti SM Tauro kolegijos komandoje ir jos bendro klube Ramunė Silko. Taigi šis trejetas turėtų būti smogiamasis Lietuvos jaunių merginų rinktinėje. Nereikėtų, aišku, nurašyti ir kitų jaunųjų Lietuvos talentų, bet būtent šias 3 rankininkės išskiria visi rankinio specialistai Lietuvoje. Na, yra dar aišku ir Roberta Ivanauskaitė, Brigitos sesė, tačiau dėl patirtos traumos prieš šį turnyrą Roberta negali padėti mūsų šalies nacionaliniai komandai, o dabar neleistinai stabdoma Brigita Ivanauskaitė. Ir 9 metrų laisvas metimas. Pozicinė lietuvaičių ataka. Verbovik daug kamulio gauna iš savo komandos draugų kol kas Inesa Verbovik. Pastebima aikštėje. Ir dar kartą aidi teisėjo švilpukas. Ir dar vienas 9 metrų laisvas metimas prie Farerų salų vartų. Brigita Ivanauskaitė ir nepataiko dabar į vartus Inesa Verbovik. Išlaiko tą minimalią vieną įvarčio persvarą svečių iš Farerų salų rinktinė. Grįžtant prie tų pirmųjų rungtynių, kurios jau šiandieną čia įvyko Garliavoje, nuo pat pirmųjų rungtynių minučių dominavo aikštė Norvegės ir gana nesunkiai, sakyčiau, susidorojo su
Čekijos rinktinė. Čekijas turėtų būti vienas iš pagrindinių lietuvių varžovių kovoje dėl to patekimo į Europos čempionatą. Vis dėlto Norvegijos dauguma išskiria kaip lyderės šioje grupėje. Tarp Farerų salų rinktinė, kad ir kokia ambicinga būtų, vis dėlto turi tą outsiderių priklijuotą etiketę, kurią be abejo pabandys ir pirmosiuose rungtynėse žaisdama su Lietuva nusiplėšti. Mūsų merginų tikslas to neleisti padaryti be abejo egzotiškosios šalies atstovėms ir apsigina dabar lietuvaitė skuba į greitą ataką. Bet drausmingai sugrįžtam baltai mėlynais marškinėliais vilkinčios Farerų salų atstovės. Verbovik buvo su kamuoliu Vanauskaitė. Ir dar vienas 9 metrų laisvas metimas. Verbovik gali šį rankininkę atakuoti ir iš tolimesnės distancijos, kol kas bando jėga brautis arčiau varžovių vartų lietuvaitės, o jų varžovės pakankamai drausmingai gynas ir spragų savo gynyboje praktiškai nepalieka. Dabar kaip tik randa tą vieną spragą varžovų gynyboje lietuvės ir Viktorija Nadzeikaitė lygina rezultatą 2-2. Su kamuoliu Farerų salų rinktinė patikima lietuvaičių gynyba ir kol kas stringa šios atakos metu Lietuvos varžovės. Gana anksti šiam atrankos turnyrui pradėjo ruoštis lietuvaitės, tuo tarpu praleidžiamas dar vienas įvartis ir Farerų salų rinktinė vėl išsiveržia minimaliu rezultatu į priekį, taigi grįžtant prie to pasirengimo etapo sužaidė Lietuvos jaunių rinktinė draugiškas rinktinės su Garliavos SM Kaskada komanda. Tas rinktinės gana nesunkiai laimėjo, bet rinktinės vyriausiai trenerė Ala Senvaitinė nebuvo likusi patenkinta savo auklėtinių pasirodymų, per daug klaidų anot komandos strategijas darė jaunosios lietuvaitės ir tų klaidų skaičių be abejo reikės mažinti šiame turnyre, jeigu norima pagalvoti apie patekimą į Europos jaunimo čempionatą. Verbovik bando pakreipti žaidimą link dešinės pusės. Verbovik galiausiai pateimasi lyderės vaidmens ir tikslus jos metimas vėl išlyginantis rezultatą. Atkakli ir nuožmi rungtynių pradžia čia Garliavoje. Ir kol kas Farerų salų rinktinė tikrai nieko nenusileidžia mūsiškiams. Svarbiausia, jog lietuvės būtų pakankamai rimtai nusiteikę šią mačą ir negalvotų, jog pergalė ateis pati savaime. Ta pergalė reikės joms šiandieną iškovoti ir ta pergalė yra būtina. Nes jeigu pralaimėsime Farerų saloms, tai labai stipriai sukomplikuos mūsų galimybės patekti į Europos čempionatą. Farerų salas būtina nugalėti ir būtų gerai tai padaryti kuo didesnių įvarčių skirtumų. Na, o grįžtant prie šio turnyro favoričių Norvegių, nėra jos tokios jau ir baisios ir neįveikiamos. Tai įrodė Rumunijos rinktinė prieš šį čempionatą 3 kartus įveikus jaunasias Norvegės. Nors visos tos 3 rinktinės ir buvo atkaklios, ir nors Rumunijos be abejo yra vienos pajėgiausių visą šioje amžiaus kategorijoje Europoje, tačiau visus 3 kartus Norvegės joms pralaimėjo ir tai šitą sako. Vis dėlto prieš Norvegijas galima žaisti, prieš Norvegijas galima laimėti, bet visų pirma, reikia laimėti šiandieną. Ir dabar 7-asis Lietuvos rinktinės numeris Brigita Ivanauskaitė. Tai ir patvirtina ir mano, ir Lietuvos rankinio federacijos prezidento Antanas Karbaliaus žodžius apie tai, jog yra viena perspektyviausių šios amžiaus kategorijos rankininkių. Pirmą kartą Lietuvos rinktinės šios dienos rinktinėse išsiveržė į priekį. Rezultatas 4-3, pavyksta dabar apsiginti ir galimybė. Vis dėlto liksiu kamuoliu mūsų rinktinės varžovės ir pratęšė ataką. Na, dabar
šiek tiek pasiseka lietuvaitėms, nesugalna kamulio viena iš varžovų, o sužingsniuoja greitos atakos metu Ivanauskaitė. Taigi nepavyksta bent šiek tiek labiau padidinti tos turimos minimalios persvaros. Po 9 minučių rezultatų 4-3, vis dar priekyje lietuvaitės. Čekijos rinktinė prieš šį atrankos turnyrą taipogi žaidė 4 draugiškas rungtynės ir visas tas 4 rungtynės laimėjo. 2 kartus buvo įveiktos Austrijos, 2 kartus ant menčių buvo paguldytos Šveicarės. Taigi tai tikrai byloja apie pakankamai aukštą čekių žaidimo lygį. Tiesa, to neužteko šiandieną, jog bent kažkiek solidžiau pasipriešintų norvegiams. Rytoj norvegių laukia lietuvių išbandymas, o čekiai susikaus su dabartinėmis lietuvaičių varžovėmis, Farerų salomis. Tai galima sakyti, jog tvarkaraštis lietuvaitėms yra tikrai pakankamai patogus. Šiandieną kaunamasi su vis dėlto teoriškai silpniausia šio atrankos ciklo komanda, o rytoj laukia pagrindinis varžovas, tiksliau pagrindinis pretendentas dėl pirmosios vietos auto tarpo. Silko meta kamuolį į varžovų vartus ir jau 2 įvarčių persvarą priekyje lietuvaitės. Atsibūdo po tos šiokios tokios prastokos pradžios Lietuvos merginų rinktinė ir dabar jau susikrovė 2 įvarčių pranašumą. 5-3. Pozicinė Farerų salų rinktinės ataka. Pankamai drusmingai gynyboje stovi lietuvaitės, o dabar Lietuvos rinktinės vartininkė Benitas Šliupaitė atremė varžovės metimą. Tiesa, su kamuoliu ir toliau lieka mūsų šalies varžovės. Vos 50 tūkstančių Farerų salų gyvena Farerų salose. Tai galite patys nesunkiai pasiskaičiuoti, kiek apskritai yra 19 metų merginų šioje nykštukinėje valstybėje, tačiau rinktinė surinkta, rinktinė pakankamai pajėgi, kai jokautųsi su kur kas didesniu ir kur kas galingesniu valstybių komandomis. Dabar 7 metrų baudinį realizuoja 9-asis Farerų salų numeris Mariana Holm Jakobsen. Tai neklistų 2-asis šios Farerų salų žaidėjos įvartį šiandieną. 5-4 ir vėl tirpstantis mūsiškių pranašumas. Neleistinai dabar stabdoma Inesa Verbovik. Ir pati Inesa Verbovik panašu, jog bandys realizuoti 7 metrų baudinį. Kaip dabar gražiai Inesa Verbovik atgauna varžovų komandos vartininkę Niką Efrihim Petersen ir vėl gražina mūsų šalies komandai 2 įvarčių pranašumą. Meistriškai ir šaltakriuviškai dabar Verbovik susidorojo su jai paskirta užduotimi. Pakankamai nemažai patirties jau ir Lietuvos moterų rankinio lygoje yra sukaupusi Verbovik rungtyniaudama Lietuvos vicečempionių SM Tauro kolegijos gretose. Taigi šios rankininkės patirties viso šio turnyro metu tikrai labai prireiks. Ir nuo pat pirmųjų rungtynių, nuo pat pirmųjų minučių Inesa Verbovik yra viena pastebimiausių rinktinės žaidėjų. Patikima dabar lietuvaičių gynyba ir apsiginta nuo Farerų salų rinktinės atakos. Kamuolį buvo ta pati Inesa Verbovik, o dabar kokį metimą pataiko Brigita Ivanauskaitė. Šių 2 žaidėjų tandemas Ivanauskaitės ir Verbovik veda mūsų nacionalinę rinktinę į priekį. Ir jau taip nepastebimai. 3 įvarčiais atitruko nuo Farerų salų lietuvaitės. 7-4. Ir matydamas, jog slysta jo komandai rungtynių vadžios iš rankų, prašo minutės per trukėlės Farerų salų treneris Oliveris Flemingas Jensenas. Sirgalių radijas. Radio centras.
Balandžio 18 dieną stipriausi kovotojai renkasi turnyre Bushido Heroes Series 2015 Alytaus arenoje. Daugiau informacijos bushido.lt. Grįžtame į Garliavą, kur panašu, jog Lietuvaitės susidorojo su to startiniu jauduliu, pradėjo žaisti savo žaidimą ir dėka to šiuo metu pirmauja prieš savo varžoves iš Farerų salų rezultatų 7-4. 2014 metais buvo jau susikirta Lietuvos ir Farerų salų jaunių merginų rinktinių keliai, tuomet pergalė šventė Lietuvaitės, tačiau, kaip kalbėjo komandos vyriausiai trenerė, tuomet Lietuvos rinktinė buvo kitokia, dabar dėl traumų tikrai nemažai svarbių žaidėjų negali padėti. Lietuvos rinktinė negali šiandieną žaisti tokios rankininkės kaip Klaudija Šidlauskytė, kurie yra trūkę kelio raišį, negali padėti ir Viltė Liubytė. Patyrusi piršto traumą, Justė Tamošiūnaitė šiuo metu gydosi nugaros traumą, o Greta Burkaitė yra susižeidusi koja. Taigi šios keturios rankininkės būtų tikrai labai didelis ramstis Lietuvos nacionalinė komanda, tačiau reikės verstis be jų ir kol kas visai sėkmingai, bent jau pirmajame šių rungtynių kelinėje, tai daro Lietuvės. Vėl pavyksta apsiginti nuo varžovų atakos, bandymas greitai užpulti varžovų vartus, baigėsi nesėkme. Farerų salų rinktinė pradeda savąją ataką. Priminsiu, šiai komandai vadovauja strategas iš Danijos Oliveris Flemingas Jensenas. 2013 metais pradėjęs dirbti Farerų salų komandoje ir per tą laiką jau sukūrė savitą žaidimo stilių, įvedė savasias schemas iš šių merginų žaidimą ir pasiekęs pakankamai neblogų rezultatų. Kaip minėjau, vien tą pergalę prieš Islandiją, tokiai valstybei kaip Farerų salas yra pakankamai svarbi ir netgi skaičiau principinė. Vėl apsigina Lietuvaitės, greita jų ataka ir nepavyksta dabar pasinaudoti mūsų rinktinės žaidėjai Gerdai Trušytei. Tokia, sakyčiau, pakankamai puikia galimybė pasiūsti kamuolį varžovų vartus, tačiau skiriamas 7 metrų baudinys ir vėl jį realizuoti bandys Inesa Verbovik. Jos rankose kamuolys. Šį kartą per daug negudrauja, nes tiesiog galingų metimus siunčia kamuolį į varžovų vartų tinklą. Ir taip po truputį Lietuvos nacionalinė komanda jau susikrovė 4 įvarčių persvarą, 8-4 įpusėjus pirmajam rungtynių kėliniui. Sutrikusios pastarojo metu atrodo mūsų šalies varžovės. Dar viena jų klaida, dar vienas bandymas užpulti greitai varžovų vartus šį kartą nepasiteisina. Suklysta Lietuvos komandos žaidėja Viktorija Nadzikaitė sužingsniuoja šį rankininkę ir dar viena galimybė Farerų saloms. Na, o šio turnyro Lietuvoje rankinis, galima sakyti, tik prasideda. Visi turbūt žinote, jog šiuo metu Lietuvos Vivus LT rankinio lygoje yra prasidėjęs lemiamų kovų etapas. Ten pusfinalio varžybose dabar 1-0 rezultatų. HC Vilnius pralaimė Varėnos Ūlai, o kita Vilniaus komanda VHC Šviesa pralaiminėja Klaipėdos Dragūnai. Lygiai tokiu pačiu rezultatu 1-0. Vėliau pasibaigus Lietuvos rankinio lygiai. O mūsų laukia Lietuvos rankinio rinktinės pasirodymas, bet dabar visi turbūt puikiai matėte, kaip puikiai susidoroja su varžovių 7 metrų baudiniu Lietuvos rinktinės vartininkė. Aplodismentai ją išsaugojo dabar šio epizodo metu savo vartus sausus Lietuvos rinktinės vartų sargė. Na ir dabar emocijos pliūpsnis jos rankose, tiesa dabar praleidžiamas įvartis pasižymė 15-asis Farerų numeris Katarina Hoj. Nesta Verbovik. Prašom, kad dabar stabdoma jį ir
9 metrų laisvas metimas. Ir vėl labai grubiai stabdoma Inesa Verbovik ir natūralu šalinama iš aikštės. 2 minutėms Mariana Gerstadir Iceberg. Taigi dabar daugumoje rungtyniaus Lietuvaitės. Verbovik. Anauskaitė ir netikslus. Anauskaitės perdavimas dabar. Farerų savo merginų rankose kamuolys ir to pačiu galimybę sumažinti lietuvių turimą persvarą. 8-5. Jakobsen ir klaida. Vėl drusmingai gynyboje sužaidžia Lietuvaitės galimybę greitai ataką ir Ivanauskaitė įvartis. Puikiai šios atakos metu sudirba Lietuvos rinktinės puolimas. Keli tikslus perdavimai ir kamuolys jau spurda varžovų vartų tinkle. Na, reikėtų išnaudoti tą turimą kiekybinį pranašumą dabar mūsų šalies rinktiniai dar minutę. Rungtyniaus turėdamos vieno žaidėjos pranašumą. Lietuvos jaunių rinktinė. Aišku, dabar Farerų salos niekur neskubės. Reikia jums ištiksinti tas paskutinės sekundės, kuomet rungtyniauja mažumoje. O dabar iš toli pabando atakuoti varžovės. Ir kaip puikiai vėl žaidžia Lietuvos rinktinės vartininkė. Dar kartą aplodismentai jai. Ivanauskaitė, jos bandymas šį kartą atremė jos metimą varžovių komandos vartininkė Frihim Petersen. Bet tęsia šią ataką lietuvės. Ir dabar sudrebina vartus skersinį Gerda Trušytė. Esa kamuolio pasiūsti į vartus jai nepavyksta. Pradėjo tiksėti 20-oji pirmojo kelinio minutė ir lietuvės susikrovė tą 4 įvarčių pranašumą. Šiuo metu žaidžia pakankamai ramiai ir užtikrintai. Sugrįžo jau į aikštę Farerų salų 7-oji žaidėja. Ir dabar jau pilnos sudėties rungtyniauja varžovės. Na ir iš karto po varžovių klaidos bando Lietuvaitės pereiti greitą ataką. Tiesa, toli gražu ne visuomet pavyksta nubausti varžovės už tas jų klaidėlės viduryje aikštės. O tarpu varžovės, kaip matome, dažniausiai renkasi pozicinį polimą, joms skubėti nėra kur. Šiek tiek ilgesnė atsarginių žaidėjų solelį turi Lietuvos rinktinė. Farerų salas remiasi daugiau pagrindę lyderių paslaugomis. Tuo tarpu mūsų šalies komandoje praktiškai visos žaidėjos gali kilti nuo atsarginių žaidėjų solelio ir sėkmingai įsilieti į žaidimą. Vėl pavyksta apsiginti nuo varžovų atakos. Ir ta gera gynyba kol kas ir leidžia pirmauti Lietuvos jaunių rinktiniai. Verbu vyks su kamuoliu. Vanauskaitė, jos galingas reidas. Ir teisėjas panašu traukia geltoną kortelę, kurią parodys Niklis 13-ajam žaugų komandos numeriui. Ne, vis dėlto 15-asis numeris Katarina Hui. Baudžiama geltoną kortelę. O Inesa Verbovik turės galimybę dar kartelį pasižymėti nuo 7 metrų žymos. Trys iš trijų šaunuolė Inesa. Kol kas be didesnių problemų visus kartus įveikia varžovių vartininkę. Atakuodama iš 7 metrų ir tie trys įvarčiai tikrai tokiose rungtynėse yra labai svarbu. Ko anksčiau atsikratyti tos baimės, to jaudulio, kuris tikrai, manau, buvo sukaustęs Lietuvaitės prieš prasidedančioms rungtynėms. Kuo greičiau pajusti savą į žaidimą ir tuomet galima bus tikrai kautis ir su tomis pačiomis čekėmis ir su galinga tituluota Norvegijos rinktinė. Su Norvegijos rinktinė susikaus ir Lietuvos moterų rinktinė atrankoje Europos čempionatą. Ten mūsų dar laukia Baltarusių ir rumunių iššūkis. Tikrai labai galinga grupė papuolė Lietuvaitės. Štadionė
O dabar Emilija Glinskaitė. Baudžiama geltona kortelė. Ir su kamuoliu Lietuvos rinktinė. Inesa Verbovik. Pilna šios rankininkės abiejose aikštės pusėse. Ir toliau. Drąsiai viena veržės arčiau varžovų vartų ir štai yra apdovanojama, kadangi dviem minutėm šalinama Gudrun Restorff Olsen. Ir 9 metrų laisvas metimas. Puikus Verbovik perdavimas ir dabar įsirašė rezultatyvų perdavimą. O pasižymim Erika Drulytė. Na, jeigu rungtynių pradžioje Farerų salų rungtynė atrodė, jog tikrai gali pasipriešinti lietuvaitėms, gali kautis kaip lyga su lygiomis, tai praėjus kelioms minutėms subirėjo šios komandos žaidimas. Ir mūsų šalies rankininkės dabar užtikrintai perėmė rungtynių kontrolę ir rungtynių iniciatyvą į savasis rankas. Ir toliau pagirtinai rungtyniauja Benita Šliupaitė. Dar vienas puikusios epizodas gynyboje, o kita aikštės pusėje kamuolys krenta į varžovų vartus. 12-5. Ir pasižymė Gerda Trušytė. Na, o Lietuvos vyrų rinktinės artimiausių metų taipogi laukia. Rimtas išbandymas du kartus teks susikauti su Bosnijos ir Hercegovinos rankininkais. Ir laukia nekas kitas, o Danijos nacionalinė vyrų rinktinė. Kauno sporto halėje vyks greičiausiai tos rungtynės ir mūsų šalies rinktinė. Susikaus su viena stipriausių, galima sakyti, pasaulyje rankinio komandų. Bus įdomu, kaipgi seksis lietuvaičiams tenais, o kol kas čia Lietuvos jaunių merginų 19 metų komanda puikiai tvarkosi su savo uždaviniais. 13-6, dar vienas įvartis į varžovų vartus. Ir kol kas jokių didesnių šansų varžovėms. Na, dabar dviem minutėms šalinama viena iš mūsų komandos žaidėjų. Emilija Glinskaitė. Baudžiama rungtynių teisėja. O šiams rungtynėms teisėjauja du estai, Martin Lilepa ir Marion Kul ir Remus Kojakaru iš Rumunijos. Kiek daugiau nei 5 minutės iki pirmojo rungtynių kėlinio. Ir per 25 minutės Lietuvos rinktinė praleido į savosius vartus vos 6 įvarčius. Tai byloja tikrai apie pagirtiną ir drausmingą mūsų komandos gynybą. Vėl su kamuoliu Ivanauskaitė. Antrosios linijos žaidėja. Verbovik. Na ir iš karto nepavyksta pasižymėti mūsų komandai. Greitas varžovių atsakas ir šį kartą užklumpa nepasiruošusias lietuvės varžovės pasižymė Katarina Hoj. Kol kas be nepastebimiausia varžovių komandos žaidėja renkantį liūto dalį įvarčių pirmajame rungtynių kelinėje, o dabar čia Garliavoje minutės per trukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Balandžio 18 dieną stipriausi kovotojai renkasi turnyre Bushido Hero Series 2015 Alytaus arenoje. Daugiau informacijos bushido.lt. Grįžtame į Garliavą, kur Lietuvos jaunių merginų iki 19 metų rinktinė dideliai žingsnis artėja pirmosios pergalės atrankos į Europos čempionatą turnyre link. 13-7, sužaidus kiek daugiau nei 25 minutės pirmajame rungtynių kelinėje pirmauja lietuvaitės. Prieš du metus vykusiame atrankos cikle
nei vienos pergalės nepavyko iškovoti jaunosioms lietuvaitėms. Pralaimėta buvo Kroatijos, Ispanijos ir Šveicarijos rinktinėms, taigi bet kokia atveju bent jau viena pergalė iškovota čia savo žiūrovo akivaizdoje jau būtų bent šioks toks pasiekimas lietuvaitėms. Tiesa, aišku, niekas negalvoja apie vieną pergalę. Tikslas yra iškeltas labai aiškus ir paprastas. Tikslas yra iškovoti tą kelialapį į Europos čempionatą vykstantį Ispaniją. Tai padaryti tikrai įmanoma. Tiek čekės, tiek, manyčiau, tos pačios Norvegės vis dėlto yra įkandamos ir įveikiamos mūsų šalies rinktiniai. Šiandieną teko stebėti tų dviejų komandų rungtynes ir nepasakyčiau, kad kažko stebuklingai atrodė geresnės ar techniškesnės tos komandos už lietuvės. Netgi kaip tik sakyčiau priešingai, daug kietos nuožmos kovos įvyko bent jau pirmajame tos susitikimo kelinė, buvo daug pašalinimų, daug geltonų kortelių. Taigi lietuviams tiesiog reikėtų neįsiveltis į tą grubų kietą žaidimą, bandyti rengti greitas atakas ir tas pačias čekas ir tas pačias norvegas tikrai galima įveikti. Bet visų pirma, reikia susidoroti su šios nykštukinės valstybės Farerų salų. Mes tu iššūkiu. Kol kas su to dorotis sekasi pakankamai neblogai. 13-8 ir su Kamuoliu Ivanauskaitė. Dar vienas gražus jos perdavimas ir Erika Drulytė siunčia Kamuolį į varžovų vartus. Šaunolis lietuvaitės perėmė visiškai į rungtynių kontrolę į savas rankas ir dabar ramiai ir užtikrintai didina savo turimą pranašumą. Nieko kol kas šios atakos metu negali surasti varžovės. Štai toks metimas, prašau. Iš labai toliau atakuoja varžovę ir pasižymė Marijana Gerstadyro Iceberg. Labai gražus, stiprus ir efektingas šios rankininkės metimas, mažinantis Farerų salų atsilikimą iki 5. 14-9. Panauskaitė. 3 dabar stabdo vieną iš Lietuvos rinktinės lyderių varžovės. Bet net trise sustabdyti Ivanauskaitė yra netokia ir lengva užduotis. Dar kartelį aidė teisėjo švilpukas, dar vienas 9 metrų laisvas metimas. Nesvarbu vyks su kamuoliu. Ivanauskaitė ir dar kartą neleistinai stabdoma ši žaidėja. Na ir galiausiai panašu, jog suklysta lietuvės taip. Patikimai šios atakos metu gynėsi varžovės ir nepavyko pasižymėti Alos Senvaitinės auklėtinėms. Dabar reikės atidirbinėti gynyboje. Lietuvos 19 metams. O gynyboje kol kas su savo uždaviniais tikrai pakankamai neblogai tvarkosi. Mūsų komanda vos 9 įvarčiai praleisti per beveik visą pirmąjį kelinį. Tikrai pagirtina gynyba. Užsitęsusi varžovių ataka. Drausmingai sustojęs į gynybą lietuvės ir klaida. Nesvarbu, grįžina kamuolį į žaidimą. Neramiai užbaigti pirmąjį kelinį reikėtų lietuvaitėms. Turėjo susikrovę tam šiokį tokį pranašumą, svarbiausia dabar jo neišbarstyti ir taškus anti bus galima sudėti jau antrajame kelinėje, šiek tiek palsėję, šiek tiek išklausius komandos strategų patarimų. Pusė darbo per pirmąjį kelinį galima bus sakyti tikrai padaryta. Reiks tą darbą tiesiog sėkmingai užbaigti. Ivanauskaitė, jos metimas iš karto tikslo nepasiekė ir varžovams dar likė pakankamai laiko surengti savo atsakymą. Daugiau nei 20 sekundžių iki pirmojo kelinio pabaigos. Labai svarbu psichologiškai dabar būtų apsiginti nuo šios varžovio atakos ir palikti jas su to vienženkliu įvarčiu skaičiumi per pirmąjį kėlinį. Nuo 20 sekundžių kėlinio pabaigos ir metimas dėja pasiekia tikslą, vėl pasižymė nekas kita, o Katarina Hoj. Dar vienas jos įvartis 10 sekundžių ir reikia greito įvarčio. Patikimai dabar gynyboje stovi varžovės. Kelios sekundės. Nedaug pritrūksta dabar
Inesai Verbovik, bet vis dėlto šiek tiek pritrūksta, taigi po pirmojų 30 šių rungtynių minučių Lietuvos rinktinė priekyje rezultatų 14-10. Pirmavo jos ir didesnių pranašumų, tačiau viskas kol kas yra tikrai pakankamai gerai ir jeigu bus išlaikytas toks žaidimo tempas, toks žaidimo braižas antrojoje rungtynių dalyje, manyčiau, Lietuvos komanda tikrai gali šiandieną iškovoti labai svarbią pirmąją pergalę atrankos į Europos čempionatą turnyre. Na, o mes su jumis jau sutiksime po ilgosios pertraukos. Sirgalių radijas. Radio centras. Balandžio 18 dieną stipriausi kovotojai renkasi turnyre Bushido Hero Series 2015 Alytaus arenoje. Daugiau informacijos bushido.lt. Yeah.
Taigi grįžtame po ilgosios pertraukos į Garliavą, kur Lietuvos merginų iki 19 metų rinktinė kol kas mažai žingsneliais artėja prie pirmosios pergalės atrankos į Europos jaunių čempionatą Ispanijoje. 14-10 sužaidus pirmasis 30 šių rungtynių minučių ir iš karto didina tą lietuvių atotrukį viena iš komandos lyderių pasižymi dabar. Ramūnė Silko, dar vienas jos įvartis šios dienos rungtynėse kartu su jie. Naudingiausiai Lietuvos komandai rungtyniauja Inesa Verbovik ir be abejo Brigita Venauskaitė. Na, reikėtų, aišku, išskirti ir Lietuvos komandos vartininkė Benita Šliupaitė. Puikiai darbavosi pirmajame kelinėje, dabar jie pakeitė kitą mūsų komandos vartininkė Raminta Kripaitytė. Gins dabar jį mūsų nacionalinės rinktinės vartus antrajame šių rungtynių kelinėje. Ne, vis dėlto, sprašau, lieka pagrindinė mūsų komandos vartininkė ir toliau saugoti mūsų šalies vartus. Neatliko šią keitimo nacionalinės rinktinės trenerio, dabar panašu, jog susižeidusi. Yra viena iš varžovių. Kiekimės nieko rimto, jei nenutiko. Kojos trauma panašu, jog patyrė. Septintasis Farerų salų numeris Runa Mitjord Jakobsen. Tikinėjama dabar jai netikų pagalba. Minutė ir 17 sekundžių sužaista antrajame rungtynių kelinėje. Ir Lietuvos merginų rinktinė priekyje 15-11. Laukime dabar varžovių žaidėjos, ar galėsi tęsti šios dienos rungtynes. Po truputį panašu, jog stojasi nuo aikštės parketo varžovių komandos žaidėja. Aplodismentai čia jai. Panašu, taip, gali toliau rungtyniauti Farerų salų rankininkė. Runa Mitjord Jakobsen. Ir toliau lieka aikštė. Ir su kamoliu dabar Farerų salas. Na, ta persvara, kurią dabar turi Lietuvos rinktinė, dar kol kas tikrai nėra saugi. Keturi įvarčiai skiria komandas. Tiesa puikiai ir pagirtina. Mūsų iškų gynyba pirmojo rungtynių dalyje leidžia tikėtis, jog nebus išvaistytas tas susikrautas pranašumas per likusį šių rungtynių laiką. Na vėl, patikima mūsų šalies komandos gynyba ir jokių šansų varžovams pasižymėti kol kas šios atakos metu nėra suteikiama. Puikiai dabar gynyboje darbuojasi Lietuvos rinktinės rankininkės. Ir ar tik laidos dabar buvo varžovės? Tiesa išsaugosios. Kamuolį savo rankose ir toliau. Tęsia šią ataką Farerų salų rinktinė. Jos turi 4 įvarčių deficitą. Ir dabar pamėgins tą turimą lietuvaičių pranašumą sumažinti. Na, šiokia tokia spraga. Dabar dešiniajame atakos kampe mūsų gynyboje, bet viskas baigėsi laimingai ir kamuolys varto tinklė nesuspruda. Inesa Verbovik su kamoliu. Kaip kitai dabar prieš šią rungtyniauja varžovės. Na ir dabar nesupranta viena kitos dvi lietuvaitės. Galimybė varžovams surengti greitą ataką. Ir įvartis. Dėja. Pasižymė dabar Benitas Vinsportzet Paulsen. Štai taip. Po truputį artėja prie mūsų šalies jaunių merginų rinktinės varžovės. Jau komanda skiria vos 3 įvarčiai. Reikia dabar keletą sėkmingų atakų. Ir su pirma drausmingo žaidimo gynyboje šiek tiek atitrūktų dar labiau nuo varžovo. Kadangi taip galima prisižaisti. 3 įvarčiai toli gražu. Nėra tas pranašumas, kuris užgarantuotų ramų gyvenimą šios susitikimo pabaigoje. Nesvarbu veik. Skaitė ir dar viena lietuvaičių klaida, vis dėlto ne. Aš savo kamuolį aikštėje mūsų
mūsų komanda dėja dabar kamuolys atsitrenkia į virpstą ir dar viena netiksli. Lietuvos rinktinės ataka 15-12. Nereikėtų išsikapanoti iš šios mini dobelės, į kurią dabar įkrito Alos Senvaitinės vadovaujama komanda. Labai svarbi varžovė ataka, nereikėtų leisti patikėti Farerų salom savo jėgomis šio rinktinių momentų ir dar vienas įvartis 15-13. Vos du įvarčiai užskiria komandas ir dabar visų be abejo akis krypsta į tą pačią Inesą Verbovyk bei Brigita Ivanauskaitė. Labai geras teisėjo sprendimas mums, kadangi šalinama dviems minutėms iš aikštės varžovių komandos viena iš lyderių Hol Mariana Jakobsen. Taigi daugumoje dabar rungtyniausiam Lietuvos rankininkės. Reikia išnaudoti šį kiekybinį pranašumą dabar lietuvaitėms ir Inesai Verbovyk nepavyksta nuginkluoti varžovių komandos vartininkės. Vis dar du įvarčiai skiria komandas ir šokia tokia nejauki tyla įsivyravo čia Garliavoje. Vienu metu atrodė su didesnėmis problemomis. Lietuvė šiandieną nesusidurs ir tiesiog sumindžios savo šiandieninės varžoves anaip tol demonstruoja charakterį. Nykštukinės valstybės atstovės, jos atsilieka vos dviem įvarčiais ir pastaruoju metu šiek tiek netgi sakyčiau perėmė rungtynių kontrolė ir dar vienas įvartis į mūsų rungtynės vartus 15-14. Dabar jau pasižymė 13-asis varžovų komandos numeris Brynija Hoj. Minimali lietuvaičių persvarą ir bando raginti. Čia susirinkęs ir gali Lietuvos jaunių merginų rinktinę. Ivanauskaitė, štai taip, labai reikalingas įvartis. Šalta kraujiškai dabar sužaidžia Lietuvos rinktinės lyderė. Labai reikalingas ir labai svarbus taškas mūsų komandai. Vėl leidžiantis atkurti dviejų įvarčių pranašumą. Sužaidus beveik 6 minutės antrajame rungtynių kelinyje. Na, dabar reikia atidirbinėti gynyboje. Pastaruoju metu randa kelių link Lietuvos rinktinės vartų varžovės. Reikėtų tuos kelius užtverti nepralaužiamomis užkardomis ir sudėti šios dienos rungtynėse viską į savas vietas. Dar kartelį priminsiu, rytoj lietuvaičių laukia jau kur kas geriau žinoma, geriau pažįstama rinktinė. Mūsų kelyje atsistojo Norvegijos 19-metės ir su jomis bus išties labai sunku kautis, bet ambicinga ir charakteringa Lietuvos komanda, manau, tikrai yra pajėgi kautis su Norvegijomis. O sekmadienį laukia labai svarbus mūšis su čekėmis, kur labai realu jo krispresis, ar Lietuvos komanda važiuoja Liepos mėnesį į Ispaniją ir ar kausis Europos jaunimo čempionate. Varžovio ataka ir puikiai apsigina dabar lietuvaitės galimybė dar šiek tiek padidinti savo turimą persvarą. Vanauskaitė, Verbovyk, netikslus Vanauskaitės perdavimas savo komandos draugai. Na, aš pirmo žvilgsnio, kai kuriuose epizoduose trūksta šiek tiek dar susižaidimo mūsų rinktiniai. Galbūt per šį savaitgalį Garliavoje bus sustiguotas tas žaidimas galutinai. Dabar nepavyksta pasižymėti Erikai Drulytė ir su kamuoliu jau varžovės. Netikslus varžovų komandos žaidėjas šeštojo numerio Beintas Sveinbordo ir Paulsen metimas, labai sudėtingas vardas šios merginas, gal nuo šiol ją vadinsiu tiesiog Paulsen. Ir su kamuoliu jau lietuvaitės 16-14. Labai reikia taškų, labai reikia įvarčių mūsų merginams. Verbovyk. Ir dar viena klaida apsigina Farerų salų komanda. Atrodo, nesutriko. Po to, kai lietuvės pabėgė, buvo šiek tiek daugiau į priekį. Silko įvartės. Puikiai dabar sužaidžia dar viena Santauro kolegijos žaidėja ginanti Lietuvos rinktinės garbę. Pasižymė dabar ši rankininkė ir vėl 3 taškai skiria komanda 17-14. Galima šiek tiek lengviau atsikvėpti visiems Lietuvos rinktinės gerbėjams.
Vienu metu komandas jau vėl skiria vos vienas taškas. Pozicinė varžovė, ta kad dešinioje kampu dabar bando ieškoti spragų. Mūsų rinktinės gynyboje varžovės ten. Kelių joms link vartų nėra. Ir vėl pagirtinai gynyboje sužaidusios lietuvaitės jau skubai savo ataką. Devinių metrų laisvas metimas skiriamas prie varžovių vartų. Manauskaitė ir Bovik. Puikiai galimybė ją ir išnaudoja šį patyrusią rankininkę. Jei suteikta varžovių dovanėlę ir atsigauna. Galima jau dabar drąsiai sakyti Lietuvos rinktinę. 3-0 sausai laimė atkarpa lietuvaitės ir tai leidžia atkurti 4 įvarčių pranašumą. Na jau buvo pradėjus drebėti žemę po Lietuvos komandos kojomis, bet dabar vėl keletas gerų epizodų ir viskas stojasi į savo vietas. Atsakomybė šiandieną tikrai yra labai didelė pralaimėjus Farerų saloms. Praktiškai būtų palaidotos realesnės galimybės kautis dėl to patekimo į Europos čempionatą. Ir laimėjo šiandieną dar toli gražu. Iki užsitikrinimo kažkokių aukštesnių vietų dar nebus, tačiau pirmas žingsnis bus tikrai žengtas ir jis bus žengtas pakankamai solidus. Apsigina vėl Lietuvos rinktinė, nes Averbovik. Jos rezultatyvus perdavimas komandos draugių 11 numeriu Simonai Jaškūnaitė. Ir pasižymė Simona dabar šios atakos metu. Vėl atstatomas 5 įvarčių pranašumas. Turint omenyje, kad rungtynių pabaigos lieka rungtyniauti jau mažiau nei 20 minučių, o per 40 minučių varžovės yra sugebėjusios pelnyti tik 14 įvarčių. Jau kur kas saugiau gali jaustis mūsų nacionalinė komanda. Ir vėl. Gražiai gynyboje rungtyniauja šį kartą 18 numeris Emilija Glinskaitė. Ar pavyks Ivanauskaitė perimti kamuolį? Taip, mūsų finalinės komandos rinktinės žaidėjų rankose kamuolys, o dabar jis jau spurda varžovių tinkle, pasižymė Gerda Trušytė. Ir dabar jau vaizdas švieslentėje kur kas gražesnis 24-5-0 laimimas ausai atkarpa ir Farerų salų. Vyriausiasis strategas, prašom minutės per trukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Balandžio 18 dieną stipriausi kovotojai renkasi turnyre Bushido Heroes Series 2015 Alytaus arenoje. Daugiau informacijos bushido.lt. Artėja į pabaigą norvegų strategų Farerų salų paprašytą minutės per traukėlę, per kurią pabandys specialistas iš Danijos sustyguoti savo komandos žaidimą. O jis pastaruoju metu išsibalansavo kaip reikalas. 5-0 laimima lietuvių atkarpa ir bendras rezultatas 20-14 mūsų rinktinės naudai. Grįžta abiejų komandų sudėtis į aikštę. Su kamuoliu bus Farerų salas. Na, o rytoj visus kviečiu dar kartą atvykti čia į Garliavą, kur tikrai reikės mūsų visų palaikymo jaunosioms Lietuvos rankininkėms. Pirmasis susitikimas čia 2 valandą bus tarp Čekijos ir Farerų salų, o lietuvaitės į aikštę žengs 16:00. Jeigu negalėsite vis dėlto atvykti į Garliavą, rytoj taipogi tiesioginės rungtynių transliacijas galėsite stebėti per Delfi TV.
apsiginė. Lietuvos rinktinė 20-14. Išsaugotas rezultatas ir galimybė dar šiek tiek padidinti. 7 metrų baudinį skiriamas į Farerų salų vartus. Dar viena puikia lietuvaičių ataka. Ir nekas kitas, o Inesa Verbovik. Panašu, jog stosis realizuoti šį 7 metrų baudinį. Kol kas 3 iš 3. Inesas Verbovik sąskaitoje. Ir 4 iš 4. Bravo, Inesai. Neklystai šiandieną realizuodama 7 metrų baudinius ir 7 įvarčiai skiriantis komandos jau pakankamai saugus rezultatas. Dabar kairiojo atakos kampu pabandė prasiveršti varžovės. Viską lyg ir neblogai padarė šio išpolio metu, bet pasiūsti kamuolio į mūsų rinktinės vartus jiems nepavyko. Kai tai buvo su kamuoliu vėl Verbovik. Nepavyksta šį kartą surengti rezultatyvios atakos mūsiškiams ir dabar jau veiksmas keliasi prie mūsų rinktinės vartų. Ir po ilgos pertraukos nutraukė į varčių badą varžovės iš Farerų salų pasižymė dabar jo šios atakos metu ir 21-15. Dar viena mūsų rinktinės ataka. Ir šiek tiek vėl pradėjo buksuoti mūsų komandos žaidimas. Antrai žilės. Ataka nepasibaigė rezultatyviai. Nuo varžovės bando skubėti prie mūsų komandos vartų. Šį kartą netokia sėkminga jų ataka. Ir vėl apsiginę galime bandyti ramiai didinti mažai žingsneliais savo susikurtą pranašumą. 21-15. Ar dabar ir nepavyksta pasižymėti mūsų komandos žaidėjai Ramūnei Silko, tačiau skiriamas 7 metrų baudinys ir Inesa Verbovik eina daryti tai, ką šiandien daro išties nuostabiai, eina mesti 7 metrų baudinį. Rešė dabar varžovų komandos vartininkė Marita Pritskumoje ir jai nepavyksta susidoroti su Inesa Verbovik. Į pusėje. Tuo tarpu antrasis šios dienos rungtynių kėlinys, per kurį vienu metu buvo pavykę priartėti varžovėms prie Lietuvos rinktinės. Tiesa vėliau susistigavo savo žaidimą Alas Senvaitinės ekipa ir dabar užtikrintai ir solidžiai pirmauja 22-15. Prieš prasidedant šiam turnyrui mūsų šalies rinktinės vyriausiųjų strategija kalbėjo apie tai, jog nors favoritėmis be abejo yra laikomos Norvegijos ir Čekijos, lietuvės pasiruošę kautis ir kaunantis savo žiūrovų akivaizdoje. Skurti netgi nestebuklą, skurti mažą šiokią tokią staigmeną tikrai yra įmanoma. Ypač kai kaunasi merginos, jaunos merginos, labai daug ką reiškia netiekta patirtis, netiektas meistriškumas, kiek didelis noras nugalėti ir kovingumas. O dabar puikus epizodas Lietuvos rinktinės žaidime pasižymi. Simona Jaškūnai, tai dar vienas jos įvartis ir jau 8 įvarčiais priekyje Lietuvos rinktinė. 23-15. Nepalūžo po tos mini dobelės antrojo kėlinio pradžioje. Lietuvaitės ir dabar jau baigė sudėti visus taškus ant į. Na, o dabar 2 minutėms bus pašalinta viena iš mūsų komandų žaidėjų Gerda Trušytė. Palieka priverstinai aikštę ir 2 minutėms priverstinai ilsėsis. Pažiūrėsime, ar sugebės išnaudoti šį susikurtą kiekybinį pranašumą varžovės. Tokia skilė dabar buvo dešinėjame gynybos kampe Lietuvos rinktinėje, tačiau nesugeba jie pasinaudoti varžovės ir išlaikomas 8 įvarčių pranašumas. Na jau turbūt ir pačios Farerų salų
merginos nelabai tikėjo šiandieną gali iškovoti pergalę, tačiau charakterį pademonstruoti jos dar tikrai gali. Nėra visa galva žemesnės už pagal meistriškumą už mūsų šalies rinktinę. Buvo tikrai labai sėkmingų atkarpų jų žaidime. Ir manau, tiek čekės, tiek norvegės taipogi turės šiokių tokių problemų kaunantis su šia komanda, ypač jeigu kuri nors iš ekipų išeis į aikštę per daug atsipalaidavusi ir iš anksto įsirašysi pergalę į savo sąskaitą. Farerų salos čia atvyko kautis, apie tai kalbėjo ir šios komandos treneriai. Bent viena pergalė, toks būtų šios komandos tikslas, o Inesa Verbovik. Ir toliau, nesustabdama prie 7 metrų žymos, nei vieno metimo ši rankininkė kol kas neprametė atakuodama iš 7 metrų. Puikus jos pasirodymas, reikės tokio tikrai neką prastesnio pasirodymo ir rytoj, ir galbūt dar netgi geresnio sekmadienį. Kuomet bus kaunamasi su Norvegijos ir Čekijos rinktinėmis, na dabar jau šiek tiek pramiega. Mūsų iškės vieną iš varžovų komandos žaidėjų pasižymė Susana Nolsoj. Tiesa, tai sumažina mūsų komandos persvarą tik iki 8 įvarčių. Nesa Verbovik buvo su kamoliu. Ivanauskaitė. Gerėjame tempas Silko ir vėl neleistinai stabdomas Silko ir dar vienas 7 metrų baudinės. Na, Inesai Verbovik galbūt net ir pabodo mesti tuos 7 metrų baudinės. Galėtų dvi vartininkės iš karto pabandyti sustabdyti Inesos Verbovik metimą. Ar tai klausimas, ar joms tai padaryti pavyktų, nes Inesa šiandieną on fire, jeigu taip galima išsireikšti ir jeigu nesupiks lietuvių kalbos inspekcija, tikrai puikus Inesos Verbovik pasirodymas. 25-16 ir užstrigusi varžovių ataka. O dabar kaip negražiai, jeigu rungtyniauja varžovės, greunama ant aikštės parketoje, nes Verbovik nereikėtų jokšiai. Mūsų komandos lyderė susitraumuotų, jos paslaugų, kaip ir minėjau, dar tikrai labai ir labai reikės. Vėl su kamuoliu Inesa. Ir vėl iš karto už marškinėlių. Griebė Inesai varžovės. Nerankinis be abejo kietos žaidimas ir to kontakto, tos fizinės kovos jame tikrai netrūksta pripratosios rankininkės prie grubių varžovų veiksmų. Ir tos mini traumelės, taipogi, šitame žaidime tikrai yra neišvengiamas dalykas. Taipogi, labai svarbu vaidmenį šiame atrankos turnyre suvaidins ir komandų fizinis pasirengimas, kadangi žaisti 3 rungtynės per 3 dienas yra nemenkas išbandymas. Dar vienas šalinimas dabar jau varžovų komandą 2 minutėm sunčiama pailsėti Susana Nolsoj. Ir lietuvės dabar jau turės kiekybinį pranašumą, o Inesa Verbovik 7 metrai. Manau, jog šiandieną sunkiai seksis užmigti Farerų salų vartininkėms po šio Inesos Verbovik šou. Greičiausiai ir košmaruose pasirodys Inesa Verbovik varžovių vartininkių sapnuose. Na ir taip lietuvaitės jau susikrovė ir dviženklį pranašumą 26-16. Likus rungtyniauti mažiau negu 10 minučių iki šios dienos rungtynių pabaigos. Sužingsniuoja. Dabar 9-asis numeris Mariana Jakobsen. Greita lietuvių ataka pasibaiginti dar vienu įvarčiu. Dabar jau pradėjo smaginti aikštė lietuvaitės. Nebeslėgėjų jokia įtampa, joks jaudulys supranta jos puikiai, jog niekas šiandieną pergalės iš jų jau netims. Galima pažaisti ir žiūrovams, galima pažaisti savo malonumui. Na, dar kartą pasikartosiu žiūrovų, čia Garliavoje yra tikrai pakankamai gausiai. Aišku, visuomet gali būti daugiau, reikia tikėtis, jog šeštadienį, sekmadienį jų čia bus dar tikrai kur kas gausiau, kadangi to palaikymo lietuvaitėms tikrai reikės. Jo labai, jog čekų čia į Lietuvą yra atvykęs, nemenkas būrelis, kuris dainomis ir skanduotėmis palaiko savo komandą. Nesinorėtų, jog čekės rungtyniaudamos prieš lietuvaitės, čia jaustusi
taip lik namuose, taigi dar kartelį visus pakviesiu čia rytoj ir sekmadienį atvykti palaikyti mūsų šalies rinktinę. To palaikymo jos šiandieną užsitarnavo savo puikių žaidimų dabar mūsų šalies vartininkė Raminta Kripaitytė gelbsti mūsų rinktinės vartus, o kitoje aikštės pusėje siunčia kamuolį į varžovių vartus Simona Jaškūnaitė. ...28-16. Ir jeigu vienu metu jau buvo galima pradėti galvoti apie intrigą šiame susitikime, tai dabar apie jokią intrigą pagalvoti turbūt nedrįsta net didžiausi Farerų salų gerbėjai ir šios egzotiškos šalies gyventojai. 28-16, 12 įvarčių. Mūsų rinktinės turimas pranašumas. Ir koks dabar teisėjo sprendimas, 2 minutėm šalinama Inesa Verbovik, šypsasi Inesa. Na gerai, pasilisės dabar šiek tiek galbūt mūsų rinktinės lyderė. Daug, jeigu šiandien vis dėlto reikėjo atiduoti jai. Tam, jog tas rezultatas būtų toks, koks jis yra dabar, 28-16. Be priekaištų rungtyniauja Inesa Verbovik. Dabar pasižymė. 13-asis varžovų komandos numeris Brynjehoj. Vis dėlto pasižymėjo Beinta Paulsen. Su kamuoliu Lietuvos rinktinė. Niekur dabar jau tikrai nebeskubės. Reikia tiesiog sulaukti rungtynių pabaigos. Ir jau mintimis. Daugelis merginų turbūt rytoje ir tose rungtynėse su Juliota ir Galinga Norvegijos rinktinė. O dabar puikus įvartis, kurį pelno Neringa Gudaitytė. Leidžia dabar mūsų šalies rinktinės strategija ir žaidėjas į aikštę, kurios esant lygesniam rezultatui galbūt daugiau sėdėtų ant atsarginių žaidėjų solelio. Puikiai galimybė dabar apšaudyti jas ir suteikti to žaidybinės praktikos, kurios jaunosioms merginams tikrai labai reikia. 7 metrų baudinys ir dabar jį bandys realizuoti Gerda Trušytė. Dangi Nesa Verbovik sėdėjo. Vis dar sėdė ant atsarginių žaidėjų solelio dėl pašalinimo, o Gerdai Trušytė nepavyksta taip lengvai susidoroti su šia užduotimi, kaip jos pirmtakiai Inesai. Taigi, išlieka nepakitęs rezultatas 28-17. Ir akivaizdžiai matosi, aptrūksta vienas žaidėjas Lietuvos komandos gynyboje. Dabar yra tikrai tų spragelių, tačiau tas spragas užkamšė Lietuvos komandos vartininkė. Raminta Kripaitytė. Pakilusi nuo atsarginių žaidėjų solelio, dabar jau ne pirmą kartą gelbsti Lietuvos rinktinės vartus. Aina! 20 sekundžių dar lieka rungtyniauti mažumoje lietuvaitėms. Ir po to Inesa Verbovik grįžė į aikštelę. Erika Drulytė, jos reidas link vartų. Stabdomas neleistinai 9 metrų laisvas metimas. Ir ištiksi tas laikas, kuomet Lietuvaitės vertėsi be vieno žaidėjas. Vis šios atakos metu taip ir nepavyko nieko nuveikti joms prie varžovų vartų ir dabar reikės dirbti gynyboje. Klysta Farerų salų rinktinė, dovanodamos kamuolį Lietuvaitėms. Na, tas 5 minutės, kurios liko šiandienos rungtynėse, tik formalumas. Ir be abejo, puikiai galimybė dar pasibandyti įvairias taktinės schemas, įvairius taktinius sumanimus abiejų komandų strategams. Kadangi tai yra tik pirmoji šio atrankos turnyro diena, laukia dar 2. Klysta Lietuvos merginas jau, kuris laikas nesugebančios pelnyti įvarčio. Ir išsaugos dabar kamuolį Farerų salos.
48-17, kuris laikas nebesikeičia rezultatas. Visą toks rezultatas tikrai, manau, tenkina visus Lietuvos rankinio gerbėjus. Dviženklis pranašumas. Kaip ir minėjau, nereikėtų tikrai nuvertinti šios egzotiškos šalies rinktinės. Nors ir labai mažai gyventojų gyvena Farerose. Dabar įvertį į pelną Neringas Gudaitytė. Taigi grįžtame mūsų šios dienos varžovių. Vis dėlto rankinis Farerų salose yra antras pagal populiarumą sportas, nusileidžiantis tik tai futbolui. Taigi pakankamai gilias rankinio tradicijas turi ši valstybė. Nemažai strategų šioje šalyje dirba iš Danijos ir ruošia jaunuosius Farerų salų talentus aukščiausio lygio kovoms. O dabar dar vienas įvardis, kurį pelno šį kartą Simona Jaškūnaitė. Ne pirmas jau toks epizodas, kuomet Simona viena pabėga prieš varžovų komandos vartininkę ir tiesiog galima sakyti sušaudo stipriais ir galingai šuviais varžovų vartus. Ir dabar galiausiai krinta kamuolys į Lietuvos vartus. Nedaug trūko iki to, jog Raminta Kripaitytė dar kartą būtų išsaugojusi vartus sausus, tačiau kamuolys galiausiai kirto liniją ir atsidūrė mūsų rinktinės vartose. Kaip dabar pasiaukojamai grūmėsi septintasis numeris Brigita Ivanauskaitė, kuris laikas buvo šiek tiek pristabdyta mūsų rinktinės viena iš lyderių, tačiau dabar pasižymė būtent jį ir atstato 13 įvarčių pranašumą. Likus rungtyniauti 2,5 minutės. Taigi po pirmosios dienos čia Garliavoje dvi komandos turės po pergalę ir labai džiugu, kad viena iš tų dviejų komandų yra Lietuva. Kita pergalė iškovojusi šiandieną ekipa yra Norvegija. Priminsiu tiems, kurie galbūt ne nuo pradžių seka mūsų šios dienos transliacija rezultatų 29-18. Norvegijas palaužė varžovų iš Čekijos pasipriešinę, dabar stabdoma Ivanauskaitė ir dviejų minučių pašalinimas, manau, grėsia viena iš varžovų, taip. Devintasis numeris Farerų salų gretose sėdasi ant solelio Marijana Holmjekobsen. Baudžiama dviejų minučių pašalinimu ir reiškia, iki pat rungtynių pabaigos daugumoje galės rungtyniauti lietuvaitės. Ir dar vienas įvartis, šį kartą Deimantė Pupšytė pasižymė. Pirmas iš šios jaunosios rankininkės įvartis šiandieną. Na ir tas rezultatas, esantis dabar švieslintėje vargu, ir atspindi iš tikrųjų tai, kas dėjosi aikštėje. Daugiau negu kėlinį, galima sakyti net pusantro kėlinio, Farerų salų rinktinė priešinosi labai garbingai lietuvaitėms. Tiesa, antro kėlinio viduryje subirėjo ir dabar tas rezultatas jau pasidarė, galima sakyti, nepadorus. 13 įvarčių skiria komandas, 32-19. Su pirmoji uždaviniu šiame atrankos turnyre Lietuvos rinktinė susidoroja be didesnių problemų. Peržengtas Farerų salų barjeras ir peržengtas gana užtikrintai. Pradėjo tiksėti paskutinioje rungtynių minutę ir labai gražiai dar viena ataka, kurios smaigalyje atsidūrė 19-asis numeris Neringa Gudaitytė. Ir galbūt kala jau paskutinį įvartį į Farerų salų vartų šiandieną. 33-19. Pavyzdinga ir kieta gynyba visų rungtynių metu, bei greitas, dinamiškas puolimas leidžia lietuviams pirmauti labai solidžiu pranašumu. O dabar pašalinamas ir Lietuvos komandoje 14-asis numeris Gabija Užtilaitė. Pažeidžia taisyklės ir yra siunčiama ant atsarginių žaidėjų solelę. 7 metrų, 7 metrų.
Ir 7 metrų baudinis skiriamas į Lietuvos rinktinės vartus. Ir dar vienas pašalinimas Lietuvos gretose dabar sėdasi 19-asis numeris Neringa Gudaitytė. Nuo 7 metrų baudinį realizuoti bandys Marijana Iceberg. Prieš ją Raminta Kripaitytė. Šį kartą nepavyksta mūsų rinktinės vartų sargiai išsaugoti švarių vartų, tačiau tai nuotaikos lietuvaitėms nesugadina šaunolės. Mūsų šalies merginos 33-20, tokį rezultatų šiandieną patiesiama Farerų salų rinktinė. O rytoj priminsiu dar kartelį taipogi visas rungtynės čia Garliavoje galėsite stebėti tiesiogiai per Delfi TV. Paskutinės akimirkos iš šios dienos rungtynių ir mes savo transliaciją jau baigiame. Šios rungtynės jums stebėti padėjo aš sporto komentatorius Tautvydas Kubilius. Gero penktadienio vakaro ir iki kitų susitikimų.